vyriausiai Kauno rajono Sirenų ekipos trenerį Liną Šalkų. Na ir trenerį, šiandien praleidote mažiausiai taškų visoje šioje serijoje. Tai ar galėtumėte sakyti, kad gynyba buvo kertinis akmuo į pergalę šiandien? Kažką reikėjo, kai, žinot, kelią eilę rungtynių žaidėm, sakykim, ketvirtos rungtynės ir tas pats per tą patį ten kažkas pakeitėm, truputį gynybos sistemas gal keitinėjom visą žaidimą, gal tas išmušė iš vėžių, sunku pasakyti. Na ir vėl susigražinote namų aikštės pranašumą, tačiau šioje serijoje kol kas abiem ekipams nesisako įrodyti, tai ar didesnis bus privalumas ta namų aikštė, ar didesnis spaudimas vis dėlto jūsų ekipai? Negaliu pasakyti, ar privalumas, ar spaudimas, eisim, žaisim ir mes nebursim nieko, čia koks privalumas, spaudimas, aš negaliu pasakyti dabar šiuo metu, kas čia bus, kaip čia bus, ar geriau, ar blogiau, bet namuose vis tiek yra namuose, namuose savi lankai, savo sakykim, parkietas žinomas, taip kad kažkiek turėtų būti lengviau, bet aš galvoju, viskas spręsis vienas paskutinis rungtynis. Tai dėkui už komentarą, sėkmės ateityje. Su jumis buvo vyriausiasis Kauno rajono Sirenų ekipos treneris Linas Šalkus, o mes pabandysime pakalbinti ir vyriausiųjų Šiaulių Rūtos ekipos trenerį Arūną Kačerauską, taigi niekur nepabėkite. Kalbinoje vyriausiai Šiaulių Rūtos ekipos trenerį Arūną Kačerauską. Na ir šiandien kiek sėkmingiau pradėjote rungtynes, tačiau vėliau perėmė Kauno rajono Sirenos iniciatyvą. Na ir trumpas komentaras apie rungtynes, ko daugiausiai pritrūko šiandien, kad pasiektumėte pergalę. Pritrūko jėgų ir protingos gynybos, nes vėl neuždengėm dviejų žaidėjų. Nežinau, iš kur rasti jėgų jas uždengti, ar gynybą kažkokią reikės bandyti, ar keisti iki trečiadienio. Bet manau, tai pagrindiniai buvo momentai, kadangi ėmės lyderio vaidmens 13 numeris, pataikė metimus visus, neradom žmogaus, kuris galėtų užsidengti ją. Nes Džiuskovai pačiai išvarinėti kamulį, valdyti komandos žaidimą ir pačiai ją uždengti galbūt ir per didelį užduotis yra, nes 40 minučių be pakeitimo žaisti nėra lengva. Na ir buvote šiandien arti dar vienos sensacijos ir galbūt šioks toks psichologinis spaudimas paudė jūsų auklėtinės, kadangi patikėjo jos, kad gali galbūt padaryti neįmanomą atrodo dalyką, iškovoti bronzą. Nu, aš bent jau tai net apie tai net nekalbėjau, kad čia mums šiandien jau mirtinai reikia laimėti, nesistengiau ne šitos panikos tokios psichologinės, o kaip jos ten galvoja viduje dabar sunku pasakyti, jeigu pačios kažkokių ten minčių įsileida, tai aišku, kad galėjo pamaišyti. Na ir ačiū už komentarą, sėkmės ateityje. Su jumis buvo vyriausias Šiaulių Rūtos ekipos treneris Arūnas Kačerauskas. Baigėme šiandienos transliaciją iš Šiaulių sporto rūmų ir susitiksime jau rytoj 18 valandą didžiojo Lietuvos moterų krepšinio lygos finalo rungtynėse iš Kauno Arvydo Sabonio centro, kur susitiks Kauno Vyčio Aistės ir Vilniaus Kibirkšties Tichės iki ekipa, taigi iki rytojaus.